Sveiki visi, šiandien kalbėsime live transliacijoje apie moters sveikatos ir emocijų ryšį. Ir turėsiu pokalbį ne aš viena, o mes kalbėsime dviese su Indre. Pasikalbėti. Galima jį daugiau man klausimų užduos, o galbūt aš jai, galbūt mes tiesiog padiskutuosime apie emocijas ir moteriškumą. Labas. Labas, Edita. Malonu matyti tave ekrane. Ir aš jau temą šiek tiek įvedžiau, apie kągi mes bendrausime. Tai aš manau, kad labai svarbi tema kalbėti apie moters emocijas, taip pat ir sąsajas netgi su dubens dugno sveikata, nes daug kas tarsi nurašo šitą, ne, čia jau ginekologiniai dalykai, čia atskirai, o iš tikrųjų psichosomatika labai dažnai veikia visą mūsų kūną, įskaitant ir šią dalį. Tai galbūt tu kažką pasakysi, kaip tu įžvelgi pagrindinius akcentus šitos temos. Gerai, sveiki, kas žiūrit, gal žiūrėsit įrašą ar gyvai. Aš esu Indrė Pilypė, jau gal nežinau, nesakei, ATT hipnoterapeutė klinikinė ir vidinės laisvės mentorė. Gal tokį net klausimą galvoju tokiam užvedimui, gal kas žiūrės, norės pakomentuoti. Iš vis, kai žmonės galvoja apie žodį sveikata ar moters sveikata, kas ateina į galvą, į mintis, ar ne? Kokie tai žodžiai, ar kokios mintis? Ir iš vis, ar tie, kurie žiūri, mato aiškias sąsajas tarp emocijų, kūno, turbūt ką mes aiškiai matome, ar ne, ir kaip jūs suvokat. Nes kai aš dirbu su tavo klientėm, aišku, aš nesu medicinos atstovė, aš lenkiu galvą prieš medikus, prieš mokslą, bet matau, kad labai stipri sąsaja yra, ir moteris pas mane ateina dėl emocinių daugiau dalykų, kažkokio sabotažo, santykių problemų, santykių su savim, labai neretai ateina ir iš tikrųjų su mediciniais dalykais, kuriuos sprendžia šalia alternatyvios medicinos pagalba ar tos mūsų vadinamos tradicinės. Ir taip pat eina ieškoti šaknų, iš kur ta problema atsirado, ar ne? Nes iš tikrųjų labai keistas dalykas yra, šiais laikais mes gyvenam, kai yra didžiausia pažanga sveikatoje, medicinoje, bet yra pati nesveikiausia mūsų visuomenė vakarų pasaulyje. Tai toks paradoksas, tai kas vyksta iš tikrųjų, tai reiškia, kad ta pažanga vis dėlto neateina iki žmogaus ir plus neateina iki struktūrų, kurios nėra labai tokios lankščios priimti kažkokią tai naują informaciją ar tą pažangą. Tai ką aš matau, neretai moteris, kurios pas mane ateina, jos šalia turi labai krūvą tokių sveikatos problemų, bet jos dar ne iki galo mato, kad tai yra tiesiog labai susiję. Ir kas mane labai šokiruoja, ir kas labai jauna, dėl ko ir tave pakviečiau daryti šitą pokalbį, kad neretai moteris, kur jau mato aiškius simptomus sveikatos, jinai nenueina pas gydytoją, jinai nesidaro tyrimų, jinai tiesiog kenčia tą skausmą ir jinai mato, kad tai tiesiog blogės ir tik tai kels didesnę grėsmę jai, ar ne? Ir ne dėl to, kad jai nerūpėtų, bet ten tiesiog yra pasąmoninės programos, kurios labai stipriai įtakoja tą jos elgesį. Tai pavyzdžiui, aš esu neverta tos sveikatos, ar ne? Ar aš esu ne pirmoje vietoje, nesu verta būti pirmoje vietoje, ar nesu verta iš visų šitų gėrių gyvenime, džiaugsmo, lengvumo, geros savijautos. Ir kažkaip nesuriša dar, kad tai yra labai susiję. Bet mūsų darbo metu, ką aš matau, jeigu moteris prieina prie tos meilės savo, prieina prie savęs pastatymo į pirmą vietą ir pamato, kad tai nėra joks egoizmas, ar ne, kad ir pamato, kur ta mintis pirma prasidėjo, kas užvietė tą nesveikatą, tada jinai kažkaip jai daug lengviau susirasti informaciją, kaip tą sveikatą gerinti, susirasti kitus specialistus, kaip sveikatą gerinti, susirasti kažkokias praktikas, išgerti tos vitaminus, ar ten žuvies taukus, ar dar ten kažką, padaryti pratimus, nebesinori
sakant, šakišti į save, tą maistą pasižiūrėti kokį nors, nu, tai labai labai susiję yra. Neateina pas mane dėl medicininių dalykų, ar ne? Pas tave turbūt pirmiausia dėl tų dalykų ateina, O žinok, bet labai įvairiai. įvairiai labai, ar ne? Jo, Tai jo. tau dabar gražinant, su kuo tu dažniausiai susitari, kai su moters sveikata kas susiję, dėl kokių tų dalykų pas tave dažniausiai ateina? Aš iš tikrųjų irgi pradžioje net neprisistačiau, nes aš mėgėjau iš pradžių įnešti į temą ir paskui jau kažką žmonėm pasisakyti. Tai kas manęs nepažįsta, esu Edita Senku Šimkutė, DAO praktikų instruktorė, alternatyvios medicinos magistras ir mano viena pagrindinių temų, nu, ta sveika gyvensena plačiaja prasme taip pat, bet ir ta siauraja prasme, kada daugiausiai į mane kreipiasi, tai problemos su dubens dugno sveikata, šlapimo nelaikymo problemas, skausmingos menstruacijos, moters orgazmo nepatyrimas. Tai čia, žinai, iš vienos pusės gali pažvelgti ir sakyti, ai, nu tai čia, vat, kas liečia malonumo temą, tai čia tokie gal ieškojimai, noras turėti kažko daugiau, iš kitos pusės juk tai yra susijęs su mūsų sveikata. Ir emocinė, ir fizinė, visaip kaip. Nes jeigu moteris, na, jaučiasi tokia kaip pilna vertė. Nu, aš pati esu asmeniškai tą kelią perėjus, todėl drįstu tokias frazes sakyti, kad aš tikrai jaučiausi nepilna vertė, kada buvo etapas, jog aš 26 metus negalėjau savo gyvenime patirti jokio orgazmo. Ir net nežinau, kas tai yra. Tai aš manau, kad tai yra svarbios temos, bet kiekviena ateina savo keliu. Ir tas kelias gali būti labai skirtingas. Vienai per sveikatos iššūkius, per kažkokius emocinius sukrėtimus, nu, vat, ką tu paminėjai, galbūt ten kažkam tai skyrybos ar panašiai. Ir tada grėbėsi savęs moteris visais kampais, ne tik tai išgražėti išoriškai, bet ir spręsti tam tikrą problematiką. Arba kada jau prispiria, nu, pavyzdžiui, šlapimo nelaikymas, jau pradeda žiūrėti, kad oi, pačiaudė ar su vaikais pašokinėjo ant batuto, yra reikalų. Nu, blin, reikia tvarkyti šitą savo kūno dalį, o jeigu dar prie to pačio dar pažadinsim intimumo visą malonumą, nu kodėlgi ne. Bet irgi, davęs besiklausydama, dar pagalvojau tokį dalyką pasakyti, kad labai gerai, kad mes išėjome į eterį ir kalbam šitą temą, nes nu, vis tiek mes esam tokie žmonės, kurie gaudo kažkokį tai, o ką daro kiti, o apie ką kalba kiti, ar tai tikrai yra svarbu, jeigu tai apie tai niekas nekalba, tai gal tai yra nereikalinga, žinai, ir nepuola pačios googlinti, kas yra nefrito kiaušinis, kaip daryti tas dubens dugno praktikas, nes iki jų net neateina informacija, kad tu iš vis gali daug problemų išspręsti, stiprinant dubens dugno sritį. Ir kada išgirsta, ar iš mūsų tiesiog atsitiktinai, scrollina Instagram'e, pamato mūsų laivą, ar vėliau žiūri įrašą tam pačiam Instagram'e, aš išsikelsiu ir į savo YouTube Edita Senku, gydomoji tavo meilė, tai manau, kad tada tu suklūsti, jog, okei, laikas atėjo šitą info, atėjo iki manęs šiandieną. Ir tai yra asmeninis pasirinkimas, kuriuo kampu tai bus sprendžiama. Galbūt žmogus eis po mažytį žingsnelį. Kaip kad aš prieš kiek ten 6 ar 7 metus savo to buvau užkūrus labai garsų projektą 30 dienų be liemenėlės. Tai būdavo vienos neria į tai tiesiai ir sako, aš iškart nedėviu liemenėlę, žiūriu, stebiu savo kūno pojūčius, emocinius pojūčius ir galbūt ją retai beužsidėsiu arba iš vis nebeužsidėsiu. O kitos stebėjo 3 metus, 5 metus ir tik tada sako, aš išdrįsau į kiemą išeiti be liemenėlės. Man tai yra vau. Jinai taip sako. Ir man tuo pačiu tai yra vau, nes aš žinau, kad ta pasėta mažytė sėkla, jinai ima ir sudygsta. Ir tai reiškia, kad moteris išgirdusi ar iš tavęs kaip hipnoterapeutės kažkokią tai informaciją, ar iš manęs kaip iš alternatyvios medicinos specialistės, DAO praktikų specialistės, jinai gali tuos savo kabliukus seklutes, žinai, susirinkti į savo tą ryšulėlį ir kažkuriuo metu sudygs jai suvokimas, sprendimas, ką daryti, nes kiekvienos situacija individuali, kelias individualus. Kažkas išgirsta ir sako, oi, čia kažkaip čigong praktikos, kalba apie kinų mediciną, meridianai, oi, man čia tas toli, ne. O paskui visai iš kažkokio netgi medicinos atstovų, netgi psichologo išgirsta, kad reikėtų medituoti.
Ir tada iš pradžių pradeda nuo relakso, nuo kažkokios muzikėlės su pasakojimu, paskui jau pradeda giliau ir tada, aha, tai gal ir visai gerai ta vidinė šypsenos meditacija, kurią Edita Senku veda, kada užmesgam ryšį su savo kūnu ir tas pirminiai psichologiniai barjerai, kad ne, čia gal ne man, nes čia kažkas tai yra nepažįstama, jie gražiai nusitrina tos ribos. Ar pritari man, Indrė? Taip, pritariu. Dabar žinai, kokia mintis atėjo, galvoju, visi keliai veda į Romą, tas pasakymas, ar ne? Ir aš galvoju vis tiek, ir ta liemenėlės tema, ir intimus gyvenimas moters, ir dubens sveikata, ir emocinė sveikata, ta laisvė būti savim, ar ne, apie ką aš esu labiausiai. Viskas susiveda vis tiek į ryšį su savim, ar ne? Jeigu taip atrodo moterim, kad tas intimumas pagerės kažkaip, vat jeigu tas santykis su partneriu kažkaip pagerės, ar ten kažkaip... Jį dar keisti reikia kažką, tai jame koreguoti, kad jis daro tą, blogai, ne? Taip, ir taip svarbu, vat, giliai suprasti, kad tai yra visiškai apie santykį su savim. Ir tas galėjimas į kiemą be tos liemenėlės išeiti ar kažkur, tai visiškai yra apie tai, kaip tu save matai, kaip tu save jauti. Ir man labai patinka, ir Gabor Mate, gydytojas, daktaras, kaip galima pavadinti, mano vienas iš autoritetų, kuris labai pažengęs viso iš to emocinės sveikatos rytyje. Jisai sako, kad sveikata ir prasideda santykėje su savimi. Sveikame santykėje su savimi, jau kaip žodis užkoduoja, ar ne? Sveikas santykis su savimi, jisai neša sveikatą. Nesveikas santykis su savimi, jisai neša nesveikatą. Ir jo, man tai atrodo, toks visos tos praktikos veda realiai į tą santykį, kaip aš save matau, kaip aš save jaučiu šitam gyvenime ir tik tada galiu eiti kurti kažką tokio gražaus su kitu žmogum, antra pusė ar veikloj, ar kažkur kitur gyvenime. Jo, ir manau, kad tuo pačiu suprasti, kad yra daug metodikų ir dėrėtų tiesiog kažkokią vieną ar kelias pasirinkti, kurias taikyti. Nes jeigu mes tik tai pabūnam kaip turistai saviugdos festivalyje, apsilankom vienur, kitur, trečiur, pačiupinėjai po valandą, po dvi, tai aš jau pabandžiau, žinau, kas tas yra. Ne. Čia ta prasme, tas pats kaip, per odą dasikapstyti storą kažkur tai giliai. Reikia vis baksnuot, kol lašas po lašo tą akmenį pratašo ir tas mūsų emocijas mes sugebam iš tikrųjų paleisti. Ir tai nėra apie tai, kad aš pabandžiau krūvą skirtingų metodikų, geriau kaip tik, sakyčiau, koncentruotis siauriau, bet taip labai tikslingai, žinai, kad pavyzdžiui, mėnesį laiko daryti kažkokią praktiką ar kažkokią terapiją, ar ilgesnį laikotarpį ir tada vertinti rezultatą. Nes mano kely irgi tai buvo, kad aš tiesiog, ėmiausi, okei, aš dabar darysiu kiekvieną mielą dieną, tau in jogą, 6 gydomųjų garsų meditacija, kas antrą, kas trečią dieną nefrito kiaušinio praktika. Ir taip, tada buvo labai greitas progresas ir tada tu matai tą didžiulį pokytį. O jeigu tu tik pačiupinėji, tada, aš tiesiog biškai noriu atverti akis, nes ypač kada būna, jeigu pakviečia į kokį festivalį, tai aš matau daug to tokio turistavimo, susipažinti, bet tai yra erdvės tam, kad tu susipažintum ir paskui eitum giliau. O jeigu tik tai turistavimas kiekvienais metais, tada žiūri, kad nelabai kas keičias. Kaip tu tai matai? Tu žinok, garsinai mano mintis, nes kaip tu dabar šnekėjom su viena moterim apie Masters of Calm, ar ne, kuris yra nuostabus festivalis, aš pati jame buvau. Ir iš tikrųjų susipažinti su dalykais, tai yra nuostabi erdvė, bet aš irgi ką pradėjau pastebėti, žmogus sako, jo, tai žinau ten tą rebrefingą, ar žinau ten tą, nes ten mačiau. Ir žmonės iš tikrųjų galvoja, kad ta vienkartinis nuvažiavimas ir kažkur sudalyvavimas, šiek tiek prisiliečiant, tai jau ir yra tai, kas yra praktikavimas to, kažkoks toks nesusipratimas įvyksta. Arba dabar aš irgi nebedarau tokių, labai retkarčiais padarau progas vienkartinių irgi sesijų, kur žiūri irgi tada pradeda šnekėti, kad ir žmonės, kurie iš tikrųjų ir pažangą padarė, dabar, sako, protestuosiu viską ir pasakysiu, kas geriausiai veikia, ar ne? Po biškį visko paragausiu, tai tas pats panašiai aš kaip žiūriu, tai dabar pamėginsiu su tuo vyru pagyventi, su tuo, su trečiu, su penktu, su 10 po vieną dieną
ir su kuriuo man čia tuoktis, ar ne? Nu, tam reikia vis tiek, nu, tu turi biškutį pabūti, kad suprasti ir įeiti į tą procesą. Bet čia, sakyčiau, daug labai atveria ir pasąmoninių dalykų. Įsipareigoti praktikai labai panašiai yra kaip ir įsipareigoti santykiui, ar ne? Mhm. Aš Geras. irgi tą praėjau, kitokia biškių buvau turistautoja, tų praktikų ar vedlių, ar ne, kažkada tai anksčiau. Biškito, bet ne, sakau savo, tai dabar tu pabūk kažkokiame santykyje ilgiau, nes tada ir prasidės tikri procesai ir tas procesas pradės kleistis kaip žiedas, taigi nepasodinam gėlės, ar ne, ir jinai nepražysta per pirmą dieną. Tai jo, tu labai garsinai, kame aš irgi buvau mąstyme paskutiniu metu, labai gražu tie festivaliai ir tas praktikų pabandymas, nes tai tu tikrai gali susipažinti, bet reikia suvokti, kad tai ir yra susipažinimui. O ne, kad tu jau čia jau ir žinai, tai ne, ar kad tai arba tau padėjo ar nepadėjo, negali spręsti iš to. Kūnui reikia laiko integruoti bet ką. Lygiai taip pat kaip ir mūsų kažkokias neigiamas patirtis mūsų kūnas integruoja per labai ilgą laiką. Ir mums tada atrodo, kad palauk, aš čia paskutinius 5 ar ten 10 metų sveikai maitinuosi, darau meditacijas, reguliariai detoksai, pabadavimai. Bet yra tam tikros problematikos, kurios kūne yra ir tam psichosomatiniam lygmenį iš vaikystės, iš paauglystės, iš mokyklos laikų. Ir aš vis krapštau ir žinai, tam tikruose giliuose savo procesuose, ten Tailande, tamsos retryte, aš vis iškapstau kažką tai naujo ir supranti, kad nėra tokio dalyko kaip baigtinis procesas, kaip apsivalymas arba kažkokios tai iliuzijos, jog dabar ten kažką mityboje pakeitė ir dabar čia žmogus nuo to turi vos nenušvisti ar kažkaip tai apsivalyti emociškai, kai yra tie seni dalykai, kurie visų pirma, jie kapsėjo po truputį mūsų vaikystėje, galbūt ten brandos laikotarpiu, o paskui lygiai taip pat jie dar ilgai kol šaknyjosi. Tokie, žinai, nuodus įleido ir paskui tas nuodas sklido mūsų kūne, kad mes kažko negalim, mes kažkaip netaip atrodom, mes kažkokias nepilnavertės, mūsų neverta priimti kažkokią tai draugų kompaniją, kažkas tai su mumis netaip. Ir ar ten krūtinė negraži, ar ten kojos negražios, ar veidas ten, vaikai labai daug turi tų pašaipų momentų. Ir kai mes suaugam, nesvarbu, iš tikrųjų, kitą kartą aš pasikalbu su moterim ir vyresnė negu aš amžiaus, turiu omeny apie 50, 60, 70 metų moteris, nes mano stovyklose labai įvairios būna diapazonas nuo 20 iki 70. Tai ir tiesiai šviesiai būna kartais paklausiu apie tą gilumą, apie tą vaikystę. Viską puikiai atsimena, visas tas nuoskaudas ir nešiojasi po šiai dienai ir taip, žinai, kaip iš kokio kiaušinio lukšto pradeda taip nedrąsiai, o aš tikrai galiu taip, tikrai galiu eiti tiesiog ryte maudytis nuogai į jūrą, niekas nemato ir niekas tavęs nenubaus, nes ten laukinis paplūdimys, sakykime, pas mums pajūrio stovykloje, kur buvo. Ir, niekas nemato, kodėl to negali. Ir wow, dabar nesako, aš nugyvenau tiek metų, tokios patirties neturėjau. Ir man tai faina, kad aš prie to prisidedu, žinai. Nuostabu, taip. Es kiek daug moterų, ar ne? Mūsų psichika nėra jinai vientisa. Turim suprasti, iš kur tai ateina. Kai kurios mūsų, sakykime, kai kuriuose gyvenimo srityse mes galim labai gerai gebėti tam ir verslą statyti, ir sėkmingai, kaip mes suvokiam, sėkmę būti, ar ne, ir atstovėti save kažkur, o kažkur tai toks susitraukimas, toks susimažinimas. Ir ten neretai yra dar nebrandus vaikas, kažkuo patikėjęs, kažkuo, kas jam yra nenaudinga, kažkuo, kas jam buvo naudinga tada, bet jis nėra supratęs, kad jau laikas pasikeitė, jis tiesiog užstrigo ten kažkur, jam reikia priminti, reikia išlaisvinti iš ten. O psichika vis tiek, jinai pastringa ir ten neteka energija, ar ne? Tavo tema turbūt meridianai ir užsiblokuoja, ar ne, neteka energija. Man dar pačiai labai įdomu tavęs paklausti iš tavo praktikos, kokios dažniausiai emocijos ar pastrigusios, ar kažkaip gyvena dubens srity pas moterį.
Ką tu pastebi? Negali taip išskirti vienos emocijos, nes, sakykime, pagal kinų refleksologiją yra net išskirstimas, pavyzdžiui, kai yra makšties kanalas ir į 5 zonas suskirstyta, kurios susijusios su 5 pagrindiniais vidaus organais ir emocijomis. Pavyzdžiui, apatinė dalis prie pat įėjimo tai būtų inkstų refleksologinė zona. Vadinasi, čia mūsų baimės ir fobijos. Tada šiek tiek aukščiau kepenų zona, pyktis, pavydas. Dar aukščiau per vidurį kažkur tai makšties, blužnies kasos skrandžio zona, nerimas, nepasitikėjimas, uždarumas čia gyvena. Dar šiek tiek aukščiau būtų plaučių refleksologinė zona, liūdesys, depresija, o prie gimdos kaklelio gilesnioje makšties daly širdies refleksologinė zona, kas yra susijęs su neapykanta, arogancija, žiaurumu, nemeilė. Tai va, visas tas tų emocijų 5 elementų diapazonas, jisai atsispindi ir mūsų dubenį. Negali sakyti, kad dažniausiai baimės, jeigu mes imsim konkretų atvejį, pavyzdžiui, kada moteriai yra skausmingi santykiai ir tiesiog įėjimas į vidų sudėtingas yra, tai galima traktuoti, kad greičiausiai yra daug baimių, nes būtent ta apatinė dalis labiausiai užsispaudžia, bet realiai tai mūsų ir dubuo, ir makštis, ir gimda visas mūsų emocijas suvalgo, sukaupia ir galbūt, sakyčiau, netgi priklausomai nuo žmogaus, vieni jautresni yra emociškai, kiti tokie kaip ir šaltesni. Bet nebūtinai tie žmonės, kurie tokie atrodo šaltesni, nerodo emocijų, nieko nepasako, nebūtinai jie iš tikrųjų nejaučia. Gali būti, kad jie tiesiog visą tai kaupia pilve, kaupia dubenį. Ir man netgi atrodo, kad dažniau tos moteris, kurios tokios peliukės, turiu omeny tokios tykios, ramios, net balsu nedrįsta savęs išreikšti bendraujant ir tas elgesys matos toksai, žinai, tikus, kad tik tai jeigu kas pakels balsą, jinai tuo išsigąs, žinai, kad jos galbūt dažniau būna užspaudusios savo tą seksualinę sritį neišreiškiančios, bet su tuo galima dirbti. Ir galima atsiskleidinėti ir na, aišku, tam galima naudoti skirtingas technikas, bet, sakykime, tai, ką aš naudoju, ar nefrito kiaušinio praktika, krūtų savimasažas, juoko čigongas, tai visi tie dalykai išlaisvina ir kitą kartą po 3 dienų tokios savaitgalinės stovyklos aš jau bendrauju su, matei, kaip, pavyzdžiui, susipažįstant ratas ir prisistatė ir pabaigoje jau girdi, balsas išsireiškia, per pertraukas garsiai juokiasi, o taip sakau, per tą juoko čigongą, davai, garsiai juokis, paleisk emocijas iš širdies. Aš negaliu taip garsiai juoktis, man keista, kodėl čia visos juokis ir kažkurio metu pramuša. Tai tada, matau, kad progresas vyksta. Nuostabu, taip. Tai čia tik patvirtina iš tikrųjų, kad tas buvimas savim realiai, darimas pagal savo sąlygas, gyvenimas pagal savo sąlygas, jis nėra kažkoks, žinai, prabangos dalykas, jis yra tiesiog mūsų tokia būtinybė savo net fiziologinį kūną sveiką turėti. Nes viską, ką mes prieš save išdavėm, kažkur nutylėjom, kažkur nepasakėm taip, kažkur nepasakėm ne, nes aš irgi savo sesijose su visų moterim dirbu ir mes su somatika dirbam, tai jeigu kur stupi kažkoks užspaudas, dažniausiai yra gerklė, širdis ir ten pilve ir ten visų, dubens srity. Ir jo, ir tai taip susiję, net toks tyrimas buvo labai įdomus padarytas, dabar nepasakysiu koks, bet man buvo tokia nuostaba, gydytojai dalinosi, kad darė, žodžiu, tyrimą moterų stebėti iš elgesio, kurios turi didelę tikimybę sirgti autoimuniniam ligom. Ir po to jau tiesiog interviu darant, jie galėjo tiesiog net interviu nedaryti iki galo, tiesiog galėjo matyti, ar jos serga autoimuninė liga ar ne, iš bendravimo būdo. Nes moteris, kurios tokios yra ypač pataikaujančios, tas
tas balsas, tas toks nusmailintas, tas toks specialiai padarytas, toks įtinkantis, tas perėtas malonumas žmogaus, kuris yra toks giriamas mūsų visuomenė, ar ne? Va, ji tokia nuolankiai, jinai tik dėl kitų, jinai neegoistiška, jinai dar kažkokia. Tai yra labai, labai stiprus ženklas, kad moteris savo deda net ligos nuosprendį. Nes kas yra autoimuninė liga, ar ne, iš mano perspektyvos, ar iš psichosomatikos? Tai yra tiesiog imuninė sistema pradeda veikti prieš patį tave. Tai kai tu pradedi pats veikti prieš tave, tai tavo visa imuninė sistema irgi atsisuka prieš tave. Tai nėra, nėra atskirties tarp emocinio veikimo, kaip tu veiki savo gyvenime ir to, ką tavo kūnas daro. Po to jau, kaip ir daug gydytojų sako, šiais laikais jau yra pažengęs ir mokslas ir visa kita. Liga yra jau paskutinis signalas apie tą konfliktą vidinį, kuris yra viduje. Kaip tu manai, pritari tam, ką sakau? Be abejo, visiškai pritariu tam. Ir dar gal papildyčiau iš kitos tos perspektyvos, ką aš paminėjau apie mūsų vidaus organus ir tą sąsąjį per refleksologinės zonas, tai lygiai taip pat ir mūsų pagrindiniai vidaus organai, jie susiję su tom įvardintom emocijom. Pavyzdžiui, jeigu mes turime daug liūdesio, kenčia mūsų plaučiai, linkiai peršalimo ligas būnam, kenčia mūsų storasis žarnynas, vidurių užkietėjimas dažniau pasitaiko. Ir kai tuos dalykus mes pradedam sujungti į vieną krūvą ir suprasti, kad čia tai yra susiję, kad normalu yra nuliūsti, bet žinoti, kaip išlipti iš duobės, neįsileisti liūdesio pernelyg ilgai. Ta prasme, kelias valandas paliūdėti ar biškį pažliumpti, ar kažkokios situacijos būna netektis, visiškai normalu, bet nekristi į ilgalaikį liūdesį, kad mūsų organai nepradėtų sirgti, mūsų kūnas nepradėtų sirgti. Inkstų porinis organas yra šlapimo pūslė, lyties organai tiesioginė prasme gali nukentėti, kada mes jaučiame daug baimių, o toks pastebėjimas, kad vis tik tai žiniasklaida ar televizorius ar portalai, jie labai daug baimių instaliuoja ir ta tendencija, jinai nesikeičia. Buvo COVID baimės instaliuojamos, visi drebėjo, dabar kita baimė vėlgi vyrauja, gąsdinimai dėl Lietuvos ateities ir panašiai. Tai, gali suvokti, priimti, kad, gali būti visai, bet gyventi nuolatiniai baimiai, tai lygu sargdinti savo kūną. Mes galim gyventi tiesiog čia ir dabar. Ir tas požiūris, man labai patinka tas požiūris, aš gyvenu šiandieną. Nesvarbu, kas bus rytoj, nesvarbu, kiek mums metų. Mes įsivaizduojam, kad, tie, kuriems 100 metų, tai tie ir gali sakyti, kad čia aš gal rytojaus nesulauksiu. Realiai, nei vienas iš mūsų nežinom, ar mes sulauksim rytojaus. Tai gali būti nelaimingas atsitikimas, tai gali būti liga. Ir gyventi šią dieną, kad lyg jį būtų paskutinė, tai yra toksai momentas, kad, ta prasme, gražiai elgtis su kitais, ar bendravime, emocijose, suprasti, kad ar tai tikrai yra antiek reikšminga, kažkokios konfliktinės situacijos, kurios ten ilgą laiką vėlgs, ar tai tikrai būtų reikšminga, jeigu šiandien būtų ta paskutinė diena, žinai. Ir net, požiūrio kampas, jisai gali duoti tokį labai gerą ir pozityvų virsmą, neįlipti į kažkokias negatyvių emocijų fazes, kurios trunka ilgai. Taip, aš tau labai pritariu. Ir aš pati, kai nustojau televiziją žiūrėti, mes neturim iš vis namie televizijos. Ir kartais pas tėvų, sakykime, būna, kad metai ko nors nemačius ir įsijungia ten žinias tėvai, ar ne? Žiūri, kad niekas nepasikeitė iš tikrųjų. Ir tas suvokimas kažkoks klaidingas, dar matau, kad jeigu nesidomi aktualijom ir neišgyveni dėl sunkių įvykių, kurie vyksta pasaulyje, tai toks esi kaip neprisidedi prie to
gelbėjimo, ar ne, kažkoks toksai keistas suvokimas. Bet mano baimės emocija nepagelbės toje situacijoje. Nepagelbės. Ką aš tik darau, aš tik nuodiju save, realiai trumpinu savo gyvenimą, ar ne, save įdedu į stresinį buvimą kažkokį, į išgyvenimą, silpsta mano imuninė sistema, atsiranda uždegimai kūne, ar ne, hormonai išsibalansuoja, tai aš kam padedu, tik tai savo. Realiai tai yra tokia iliuzija, kad aš kažkaip prisidedu teigiamai prie tų įvykių. Aš juos išgyvenu, realiai, kurių dar net nėra pas mane kieme, ar ne, aš jau juos išgyvenu, kol dar to nėra. Ir kiek mūsų žmonių, nebūtinai su tais įvykiais, kurie dabar vyksta, kiek iš vis žmonių išgyvena dalykus, kurie niekada net neįvyks. Jie tiesiog niekada neįvyks, tie neigiami, blogi ir tiesiog tokia žinutė, kad sveikata nėra tik tai, ką mes valgom, ar ne tik tai, kad sportuojam, bet ir ką mastom ir iš kokios pozicijos, kaip ir valgom, turim, ne, jeigu valgom kažką, tai su kokia emocija valgom. Ar kad save nubausti, ar kad save pasotinti, pamaitinti, pripildyti gerų kažkokių tai dalykų. Jeigu sportuojam, tai ar iš savęs nepriėmimo, iš neapykantos savo, ar iš tikrųjų iš rūpesčio savo. Ir kokias mintis mes mąstom, iš tikrųjų pats svarbiausias, aš manau, yra, kokiam fone, koks ten tas dialogas viduj vyksta galvoje su savimi. Bet čia taip, kaip pasakyti, jeigu tai jau pastebim, tai jau tikrai yra didelė dalis darbo, bet dauguma žmonių iš tikrųjų susitapatina su tuo balsu, kuris šneka galvoje ir tiesiog galvoja, kad tai yra tiesa. Vat apie ką aš iš pradžių mūsų pokalbį pradėjau, ar ne, kad, mes dabar tą pozityvę norim žinią skleisti su tavimi ir kalbėti ir užkrėsti to tokiu, žinai, pažvelgti į save. Bet lygiai taip pat žmonės, tarsi nedrįsta būti kitokie ir jeigu jau visi žiūri žinias, man netgi kažkoks toks buvo susidaręs įspūdis, kad mokyklos laikais, jau kai aš užaugsiu, tai aš būtinai turėsiu žiūrėti žinias, nes tėvas žiūri žinias ir man čia reikia žiūrėti žinias. Bet realiai aš gyvenu beveik 12 metų be televizoriaus ir visos svarbiausios žinios mane pasiekia. Žmonės pafilmuoja tas žinias, nes aš netgi pasižiūriu konkrečių žinių reportažus kartais, Reelsuose, TikTok'e, Instagram'e, Facebook'e. Per bet kur ateis, ar kažkokie straipsniai svarbus bus persidalinti kitų žmonių ir pati svarbiausia informacija iki mūsų ateis. Net jeigu mes nebūsim tie, kurie nuo A iki Z kiekvieną dieną skaito ir didina baimės jausmą savy. Tai blaivų mąstymą reikia turėti, viskas su tuo ok, aš nesakau, kad dabar čia visiems atsiskirti miško trobeles ir izoliuotis nuo pasaulio ir įsivaizduoti, kad aplinkui tik gėlytės. Vis tik pasaulis yra dualus, yin ir yang, yra ir gėris, ir blogis, ir gražus dalykai vyksta, ir negražus. Bet jūs, kai žiūrite tą stiklinę iki pusės pilną, jūs supraskit, kad stiklinė yra pusiau pilna, o ne pusiau tuščia. Požiūrio kampas viso labo. Taip, ir tiesiog, kvietimas pamatyti tą pilną paveikslą, kad nėra tai kaltinimas, ar ne, moteriai, kad jos ten, sakykim, sveikata, jeigu sutrikus, ką norėčiau dar, jeigu eisim jau pabaigą, nežinau, jeigu kažkoks sutrikimas sveikatoj, kad tai nėra kad nepavirstų kaltinimus tau ir tiesiog, aš kalta, kad taip atsitiko, kad tai labiau atsivertų kaip paveikslo tokio bendro pamatymas ir kad ką aš galiu dėl to padaryti, o kiek aš turiu įtakos, o aš turiu labai daug įtakos, kiekvienas iš mūsų turim labai daug įtakos ir nėra sveikata atskira nuo emocijų, fizinis kūnas, emocinis kūnas ir visi kiti kūnai, ar ne, viskas yra bendra ir susiję ir kuo plačiau pažiūrėti tą paveikslą. Tai mano toks kvietimas būtų. Kad atsakomybės prisimti, labiau ne kaltinimo, o atsakomybės už tai, kas vyksta ne tik išoriai mano gyvenimo, bet ir mano tam vidiniam pasauliu, iš tikrųjų, iš kurio ir prasideda išorės kūrimas. Taip. Tai aš apibendrinimui noriu priminti, kad mes moteris visos ir esam
nuostabios, gražios, unikalios ir mažiau tos kritikos savo kūno atžvilgiu, o tame daugiau suvokime, kad tai yra dovana graži, nuostabi būti moterimi. Ir mes galim būti įvairios moteris, vienos tokios, žinai, stipresnės, tvirtesnės savo būvių, kitos nuolankesnės. Ir tai yra jų būvis. Dažnai tai prigimtinai ateina iš natūros. Jeigu tai yra primesta iš kažko tai kaip ir Indrė minėjo, tai reikia rasti tą savo ašį, kad tu jaustumės gerai ir laimingas ir galbūt, tu tik tai slėpiesi po pelytės įvaizdžiu, žinai. Arba jeigu, jau tokia per daug karinga moteris, tai šiek tiek sušvelnėti, kad rasti tą savo balansą, nes tas moteriškos ir vyriškos yin ir yang energijų balanso paieška ir yra siekiamybė. Ir kalbant apie emocijas, tai lygiai taip pat suvokti, kad yra ir gėlytės, bet būna ir tarp gėlyčių bet nebūtinai juos visada pastebėti. Ir daugiau įžvelgti pozityvius dalykus. Mūsų kūnas tai priims kaip gerą ženklą, kada mes šypsomės, mūsų vidaus organams generuojame meilę, net tada, kai jaučiamės neįtin gerai. Ir mūsų ginekologinė sveikata, mūsų moteriškos srities sveikata, jinai irgi bus geresnė, jeigu mes skleisim pozityvą savo kūnu ir bent karts nuo karto nusišypsosim savo gimdai, savo įsčioms, ko daug moterų dažnai sako, niekada to nedariau, bet kaip faina, kaip šilta, delniukus uždėjau, sako, šypsausi ir gerai. Taip, labai faina. Dar aš irgi pabaigiant užakcentuoti, kad net ir liga nėra priešas, nėra priešų mumise, nėra priešų viduje. Kiekvienas dalykas, kuris vyksta ar mūsų gyvenime, ar viduje, ar emocijose, ar kūne, tai galima pažiūrėti kaip į žinutę, ar ne, ką aš iš to galiu išmokti, kaip aš galiu tai pertransformuoti. Nėra ten priešų, ar ne, nėra su ko kovoti. Kaip tu dar, noriu pridėti dar prie tų emocijų, ar ne, sakai, neužbūti tose emocijose, nesukelsim savo ligą. Realiai jau yra išmatuota, kad jeigu mes nesipriešiname emocijai ir su jie tiesiog būnam, bet taip atvira širdim, jinai trunka nedaugiau nei 90 sekundžių. Kai mes ją stabdom, spazmuojam, bet tada mes pastriginam tą visą procesą ir mes prie to prisikabinam ir liekam tame. Ir ten prasideda kažkokie netinkami procesai kūne, ar ne? Tai jeigu mes tiesiog leidžiam, realiai neatsikratyti turėtų būti siekis, o ją priimti, kad ir kaip keistai atrodytų, ar ne? Atrodo, jeigu aš priimsiu, liksiu su tuo, bet iš tikrųjų vyksta atvirkščiai, toks transformacijos paradoksas, ar ne? Kai aš priimu, iš tikrųjų tai jaučiasi išmylėta, atliepta, kaip koks mažas vaikas su savo poreikiais, ar ne? Pribėga mama, priglaudė, apkabini, pabučiuoja ir nubėga savo žaidimų žaisti. Tai lygiai taip pat emocijom, jeigu jos priimtos, išmylėtos, neatstumiamos, jos tiesiog pereina per sistemą ir gali toliau gyventi savo sveiką, nuostabų gyvenimą. Tai to linkim moterims, kurios žiūrėjo šitą mūsų laivą. Gero, laimingo gyvenimo, pozityvių emocijų. Kviečiu pasiekti mus abi ir mane Edita Senku ir Indrė Pilypė, Instagram'e, Facebook'e, kituose socialiniuose tinkluose, jeigu jums rezonuoja tai, ką mes dalinamės, kaip mes dalinamės, tai tiesiog draugaukim, bendraukim, pakomentuokit galų gale, nes visada smagu turėti atgalinį ryšį iš jūsų. Tai dėkui tau. Ačiū tau.